Lyčių lygybė yra absoliučiai naudinga vyram. Ko jie loja, kodėl čia reikia į gatves eiti? Nu todėl. Diskriminuojamos grupės nereikalauja nieko, ko neturi privilegijuotos grupės. Kapitalistinė visuomenė, jinai yra pastatyta ant lyčių nelygybės. Jeigu moteris nustotų gimdyti vaikų, mes kaip visuomenė nustotum funkcionuoti. Su ko jie susiduria? Su finansiniam sankcijom. Bet jeigu aš 18 metų auginu vaiką, tam, kad jisai paskui galėtų eiti dirbti, man už tai niekas nieko nesumoka, iš manęs dar atima. Nepamirškite paspausti prenumeruoti mygtuką, uždėti laiko ir parašyti komentarą. O tuo tarpu tie, kurie nemėgstate tokių intarpų kaip šis ir nenorite matyti reklamos, galite tapti nariais. Tiesiog paspauskite Join mygtuką mūsų YouTube kanale, prisidėkite 1 kavos puodeliu per mėnesį ir matykite visą turinį savaitę anksčiau, be jokių reklamų. Sveiki, Margarita. Labą dieną. Jūs esat lyčių lygybių ekspertė. Ir žinot, aš iš tikrųjų atitolęs nuo šitos temos buvau labai smarkiai. Kažkiek tai jinai mane gyvenime paliesdavo, vis tiek šnekėsis tarp draugų, su mergina, tenai girdi kaip merginos tarpusavį šneka, ten kažkur tai MeToo judėjimas, kažkur feminizmas, radikalusis feminizmas, ten, visko, taip kažkokias nuogirdas girdi. Ir besiruošiant laidai, aš įnikau į šitą temą. Ir žinot, ką aš jums pasakysiu? Aš tiesiog pasimečiau, aš nebesuprantu. Aš jau nebesuprantu, kas ką lygus, kas kur kaip, kas tas feminizmas, kas ne feminizmas. Tai aš tikiuosi, kad mes šiandien panagrinėsime įvairius aspektus, tiek psichologinius, tiek darbo rinkos, tiek tos tėvystės, buities, vyrų, moterų lygybę, abiejų lygybę, civilinę tą santuoką ir kitus klausimus. Tai norėčiau pradėti nuo tokios apklausos, kurios rezultatai parodė, kad 30% visuomenės feminizmą laiko per daug agresyvių judėjimų. Tai gal jūs galėtumėt šiaip iš esmės trumpai paaiškinti, kas tas yra tikrasis feminizmas, apie ką jis yra? Vienaskaita, matyti, apie šitą reiškinį kalbėti nesigauna, nes feminizmų yra daug ir neturėtų mūsų tą stebinti, nes net jeigu visi feminizmai, jeigu taip galima, sutinka su pagrindiniu tikslu, o pagrindinis tikslas tai siekti tokios visuomenės, kur žmonės, nepaisant jų lytinės tapatybės, nebūtų diskriminuojami, turėtų pilną galimybę reikštis kaip individai, kaip asmenys, nebūtų sudaromos kažkokios tai kliūtis, tai ištekliai būtų paskirstomi vienodai, nebūtų apribojimų dėl tavo lyties tapatybės. Bet kaip šito siekti? Čia jau atsiranda skirtingos nuomonės. Ir jeigu mes, taip truputį atsitrauksim nuo feminizmo ir pažiūrėsime į kitas kažkokias tai politinės idėjas, tai mes matysime lygiai tą patį, kad žmonės turi skirtingas vizijas, kaip tą daryti. Ir, vienu laikotarpiu, tokias vizijas taiko, sakykime, kai prasidėjo pirmoji feminizmo banga arba sufražistinis judėjimas, yra judėjimas dėl moterų balsavimo teisių. Tai pirmasis tas etapas jis buvo labai taikus, buvo mėginama susitarti, buvo mėginama argumentuoti, buvo mėginama, kažkaip ieškoti sąjungos su, progresyviais nusiteikusiais vyrais, kad, įstatymas atsirastų, kad moterims leistų balsuoti. Bet žinot, 1, 2, 3 dešimtmetis praeina, jau ta moterų karta, kuri inicijavo, jau jinai suseno, ir tada jau artėjant 20 amžiui, pradžiai jau atsiranda kitas, kad, nieko čia nesigauna, gražiuoju. Einam tada protestuoti ir tada prasideda protestai. Mes turime suprasti, kad, pavyzdžiui, tai, kas mums dabar yra taip elementaru, visuotinės balsavimo teisės. Dar čia kažkas galvoja, eiti čia tą sekmadienį balsuoti, pakelti, taip sakant, sėdėjimą nuo sofkutės ar nepakelti, nes, Ir tai net 50% nesusirenka. Tai nesusirenka, jo. Tai čia taip, toks, Bet tuo metu tai čia buvo, žmonės žuvo dėl to, kad galėtų balsuoti. Kad galėtų atsirasti tą teisę. Ir turim suprasti, kad tai buvo ne vien tik moteris, aišku, moterų buvo dauguma, bet kas dažnai nutylima, kad progresyviai nusiteikę vyrai jie irgi rėmė šitą iniciatyvą. Ir jeigu nebūtų šitos paramos, tai vargu bau, ar mes iki po šiai dienai turėtume tas balsavimo teises. Ir supraskime, kad jeigu tų balsavimo teisių neatsitiktų, tai šiandien apie Lietuvą kaip demokratišką visuomenę mes nekalbėtumėm. Nes moteris sudaro 54 visuomenės procentus. Tai yra didesnė pusė gyventojų. Taip. Ir jeigu jų teisės yra vienaip ar kitaip pažeidžiamos, tai vadinasi, kažkas yra netvarkoj su ta visuomenė. O pats feminizmas, tai yra grinai apie moteris, ar feminizmą galima taikyti abiem lytim? Ar tai yra grinai moterų judėjimas? Istoriškai jis prasidėjo kaip judėjimas už moterų teises.
Nes vėlgi turim suprasti, kad mes ateiname iš to istorinio konteksto, kur buvo patriarchalinė visuomenė, kur vyrai turėjo viršenybę ir vyrai, nes jeigu apie tokią klasikinę patriarchalinę visuomenę galvoti, tai patriarchas, jisai turi absoliučią valdžią moterims, vaikams, subordinuotiems vyrams. Tai patriarchatas, jisai engia ir vyrus. Bet tas, vyrų, moterų, ta skirtis, ta binarinė, tokia buvo kaip labiausiai galbūt ryški, nes jeigu tu esi vyras, tai, kažkada galbūt tu turi šansą tapti to patriarchu. Ir tavo, situacija pagerėja, bet jeigu tu esi moteris, tai be šansų, tu jau vis tiek jau esi toj subordinuotoj padėty. Tai viskas prasidėjo nuo to, kad, vis tik tai už moterų teises. Bet plėtojantis pačiam idėjimui, teoriniai minčiai plėtojantis, nes vėlgi turim suprasti, kad su antraja feminizmo banga, kuri įvyksta jau 20 amžiaus antroji pusė, ten tokia data skaitosi, kad 1968 metai prasideda antroji feminizmo banga, ten tiesiog tokia totali kultūros revizija, mokslo, literatūros, istorijos, peržiūrint metodologijas, kaip ten kas vyksta, kodėl taip atsitinka, kad balsavimo teisės gavom, o faktiškai praktikos jos nelabai keičiasi, nes, pavyzdžiui, Jungtinės tautos netgi buvo paskelbusios moterų dekadą nuo 70 iki 80 metų, jeigu aš neklystu, kur ragino valstybės panaikinti diskriminacinius įstatymus. Pavyzdžiui, kad moteris turi teisę atsidaryti sąskaitą banke, nesiklausus vyro. Kad moteris turi teisę pasilikti savo mergautinę pavardę, kai jinai išteka. Taip. Kad moteris turi teisę dirbti, kai jinai yra ištekėjus. Tai įsiklausykit, tai dar net 100 metų nėra Europoje praėję, kada, buvo jau pakeisti tie įstatymai ir tarsi jau, moteris šitą gali daryti. Tai bet ką aš noriu pasakyti, kad labai stipriai keitėsi ir teorija, kuri apmąstė tos santykius, kas čia vyksta, kodėl taip yra, kad iš esmės problema yra ne ta vyrų moterų priešprieša ir apskritai sistema, kuri vienaip neigiamai paveikia vyrus, kitaip neigiamai paveikia moteris. Ir dabar jau yra keliamas klausimas, kaip iš principo keisti pačią sistemą, kad jinai nereprodukuotų tų, nelygybių. Nes, taip, apie moteris galbūt mes girdime labiau ir aš manau, mes labiau girdime dėl to, kad yra daugiau moterų nevyriausybinių organizacijų, kurios kelia, tas problemas, kurios vis dar egzistuoja, su kuo susiduria moteris dėl nelygybės, tai sakykime ten nevienodas atlyginimas, smurtas artimoje aplinkoje, lytinė prievarta, nepakankamas moterų ten atstovavimas politikoje, ir taip toliau, ir taip toliau. Mažiau girdime apie tai, su kokiamis problemomis susiduria vyrai, dėl to, kad vis dar yra ta tokia pasenusi sistema, kuri mus taip skirsto binariškai. Nes jeigu į vyrų pusę pažiūrėti, tai ką mes matytumėm kaip tokia problema, su kuria susiduria vyrai, kaip socialinė grupė. Tai sakykime, vyrų vidutinė gyvenimo trukmė yra Lietuvoje dabar jau 9,5 metų mažiau vidutiniškai gyvena negu moteris. Tai čiagi ne dėl XY chromosomos. Ta prasme, vyrai, jie iš principo gali ilgai gyventi ir sulaukti gilios senatvės. Mes vyrų pradedam netekti amžiaus grupėje nuo 29 iki 35 metų. Va šitoj amžiaus grupėje moterų Lietuvoje jau yra daugiau negu vyrų. Nors kai gimsta, tai berniukų vis laik yra 4-6 procentiniais punktais daugiau. Mes netenkam vyrų. Dėl ko? Dėl nenatūralių mirties priežasčių. Iš ko tos priežastys? Agresyvus elgesys, piktnaudžiavimas įvairiomis psichiką veikiančiomis medžiagomis, nesaugus vairavimas ir taip toliau, ir taip toliau. Iškritimas iš mokslo procesų, vyrų problema. Benamystė, procentaliai daugiau vyrų. Jeigu mes žiūrėtumėm į įkalinimo įstaigas, vyrų Lietuvoje įkalinta 19 kartų daugiau, tai čia būtų 1900% daugiau negu moterų. Ar tai yra XY problema? Ne. Tai vėlgi yra socializacijos pasiekmė. Jūs palėtėte čia labai įdomų kampą dėl to, kad aš tikrai besiruošiant išgirdau Jordano Petersono diskusiją su žurnaliste ir jinai teigia, kad vakarų šalis yra vis dar patriarchalinės ir jinai tą teigia dėl to, jog yra tas toks branduolys kapitalizmo, kur patys turtingiausi žmonės yra dauguma tik vyrai ir daugiausiai uždirbantys žmonės yra vyrai. Dėl to visuomenė yra patriarchalinė ir taškas. Bet jisai būtent ir akcentavo, kad tai yra netiesa, nes
daugiausia vyrų kalėjimuose, daugiausia vyrų benamių, daugiausia vyrų to. Ir sako, mes negalim paimti vieno tik tai kažkokio tai sluoksnio ir įvertinti visą visuomenę pagal tą sluoksnį. Aš neveltui užakcentavau, kaip mes suprantam patriarchalinę sistemą. Tai yra patriarcho valdžia moterims, vaikams ir subordinuotiems vyrams. Tai kai mes kalbam apie vyrų grupę, mes turim suprasti, kad tai nėra vienalytė grupė. Ir kad tos grupės viduje yra masė vyrų, kurie patiria labai daug diskriminacijos. Dėl savo odos spalvos, dėl savo lytinės orientacijos, dėl savo lyties tapatumo, nes mes čia su jumis taip kalbam tokia binarinė struktūra, bet iš tikrųjų jau turėtume iš esmės apie lyties tapatybę kalbėti kaip apie skalę. Dėl sveikatos būklės, dėl, nežinau, pilietybės statuso, dėl migracijos ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau, dėl amžiaus galų gale. Mažiukas, vyras, berniukas, jis bus labai pažeidžiamas. Tai net yra Senolis, tokia ūgis, ten dar kažkas. Ūgis, kūno forma. Ta prasme, kad ta vyrų grupė, jinai nėra homogeniška. Ir tam, kad tu būtum tas alfa, tas patriarchas, tu turi atitikti visus tos standartus. Baltasis, viduriniosios klasės, sveiko kūno, heteroseksualus, greičiausiai miesto gyventojas, ir čia mes toliau galim, reiškia, pažiūrėti, kas ten yra. Tai iš esmės ta vyrų ta kultūra, subkultūra, jinai yra labai hierarchiška. Tik tai jeigu atitinki tuos standartus, tai ta prasme jinai, sako tiesą. Tai bet keli tie, turbūt ant užtektų, tokius jau pačius topinius, tai užtektų piršto ant kūno suskaičiuoti, kiek ten jų yra. Taip, jie diktuoja sąlygas. Ir dėl to, dar kartą sakau, kenčia tiek moteris, tiek vyrai, kurie netitinka šito standarto. Jūs paminėjot, kad buvo pirma banga, antra banga, aš nežinau, kelinta dabar yra feminizmo banga, bet internete, žinokit, aš pastebėjau tokius įdomius kaltinimus, kad feminizmas tapo moterų privilegijų judėjimu, o ne lyčių lygybių užtikrinančią ideologiją. Tai ten buvo toks, lyg iškeltas klausimas, ar feminizmas nėra kažkokių grupių galioms didinti principas. Maždaug, kad, ir taip jau gali balsuoti, jau gali išsimokslinti, gali dirbti, gali atitinkamai uždirbti toj pačioj pareigoje tiek pat. Kaip ir viskas yra, bet kažkur tai dar radikaliai judama ir yra tokia nuomonė, kad čia yra bandymas dar iškelti kažkokias privilegijas. Ar jūs matote tame kažkiek tai, kad kartais tuo bandoma naudotis? Tai iš esmės, visą tai, ką pavardinot, juk nei vienoj srity kol kas nėra pariteto, nėra lygybės. Nei vienoj srity. Nei politiniam atstovavime, nei darbo rinkoj. Aš jau nekalbu, sakykime, apie pasidalinimą nemokamų darbų. Tai yra tais, kas yra namai, buitis, vėlgi tai yra taip vadinamas socialinės reprodukcijos darbas, ką reikia padaryti, kad mes kaip visuomenė galėtume save reprodukuoti ir nepasibaigtų, reiškia, gyvenimo su mūsų karta. Tas pats politinis atstovavimas, tas pats, sakykime, kokiais ištekliais yra disponuojama. Saugumo klausimas. Nei vienoj srity nėra taip, kad būtų paritetas, kad būtų lygybė, kad jau būtų, mes čia užtikrinom. Nėra nei vienos valstybės, kurioje tai būtų pasiekta. Netgi tos valstybės, kurios, čia kalbu apie skandinaviškas šalis, kurios, kaip ir tokios, kaip pavyzdys. Pirmūnės, kaip pavyzdys, ten irgi yra toli gražu iki tos lygybės, tik tiek, kad ten ir politika, ir pati visuomenė yra žymiai labiau, kaip sąmoninga tuo klausimu ir, sako, kad žiūrėkit, mums dar tą reikia padaryti. Tai tarkim, jeigu mes kalbėtumėm apie, smurto klausimus lyties pagrindu. Tai aš nesakau, kad vyrai nenukenčia, bet vyrai nukenčia dažniau nuo kitų vyrų. Yra, pavyzdžiui, didelis skirtumas, ko dažnai žmonės nesupranta, kodėl, kai mes kalbam apie smurtą artimoje aplinkoje, mes akcentuojam, kad, tai yra vis tik tai didžiąja dalimi smurtas prieš moteris. Nes vyrai, jeigu mes statistiškai žiūrėtumėm, tai, toks, gyvenime visko nutinka, bet vėlgi statistiškai žiūrėtumėm, tai vyras rizikuoja patirti smurtą, tai bus kažkur tai už namų sienų. Greičiausiai penktadienio vakaras arba šeštadienio vakaras, kai yra lankomasi baruose, tas agresorius bus kitas vyras statistiškai, nepažįstamas ir tai greičiausiai bus vienkartinė ataka. Kada žmogus patiria
taip vadinamo outsiderio, ne mūsų rato kažko tai agresija, tai tas, kas yra viduj, kas yra mūsiškis, jis kaip taisyklė patiria labai daug palaikymo. Visa artima aplinka stoja gint, ten, nežinau, ieškoti advokato, kaip ten bebūtų moralinis palaikymas. Dabar su kokiu smurtu susiduria moteris? Didžiausia tikimybė, kad tai bus namuose, kad tai bus artimos aplinkos žmogus, vėlgi dažniausiai intimus partneris. Tai vyksta sistemiškai ir kadangi tai yra iš vidaus ateinantis smurtas, tai artima aplinka labai dažnai nepalaiko aukos. Nes yra labai nefaina suvokti, kad tarp mūsų yra žmogus, kuris šitaip elgiasi. Plius mes turime nepamiršti, kad mes atsinešam kultūriškai tą mentalitetą, kur vyrams buvo leidžiama kontroliuoti moteris. Tai buvo normalu. Ar kada nors jautėte, kad jūsų kūnas tiesiog šaukėsi pagalbos? Nuovargis, sunkumas pilve, o gal tiesiog trūksta lengvumo kasdienybėje? Jei taip, tai ženklas, kad jūsų organizmas prašo organizmo atstatymo. Superfoods Nature's Best tai daugiau nei prekės ženklas. Tai gamtos ir inovacijų sintezė, kuri nuo 2008 metų padeda žmonėms gyventi lengviau ir sveikiau. Superfoods sujungia natūralumą su mokslu, o jų produktai pasižymi maksimaliu grynumu ir efektyvumu. Vienas iš tokių produktų – maisto papildas S-Detox. Tai 6 dienų organizmo atstatymo programa, kuri ne tik padeda pašalinti skysčių perteklių, bet ir sumažina pilvo sunkumo jausmą, suteikia energijos bei atgaivina organizmą. Tik viena dozė, vos 50 ml per dieną ir jūs jaučiatės tarsi naujai gimę. Ir taip, tai ne tik veiksminga, bet ir malonu. S-Detox turi švelnų uogų skonį, kuris vartojimą paverčia tikrų malonumu. Įsivaizduokite, vos 6 dienos tai jūsų kūno perkrovimo mygtukas. Netidėliokite, ar tai buvo sunkios ir valgingos šventės, ar koks gimtadienis. Dabar aplankykite mano vaistinė.lt ir išbandykite S-Detox jau šiandien. Laikas rūpintis savimi su gamtos galia. O mes grįžtam atgal į laidą. Mes bandom pasiekti lygybę tose dalykuose, kur šiaip aš matau daugiau tokį kaip ir vaikų auklėjimo spragą, mokyklos sistemos spragą, tai iš esmės čia keitimas yra ne tiek kiek kaltinimas į pačią lytį, bet čia yra į sistemos kaltinimą, kad neužsiima tuo. Ir kitas klausimas, jeigu jūs sakot, kad ne tos pavyzdinės šalys dar iki šiol nepasiekė tos lygybės, mes gal siekiame kažkokios neįmanomos ideologijos lygybės klausimų, kurios tiesiog neįmanoma pasiekti ir vis tiek visada išliks nelygybė kažkokiose klausimuose. Ar jinai įmanoma pasiekti? Vizionieriškai. Iš vis įmanoma tai padaryti? Vėlgi, kaip mes matytumėm tą lygybę. Nes šiaip žmonių santykiai tai yra kaip socialiniai santykiai. Socialiniuose santykiuose visą laiką yra tam tikra galios dinamika. Tai taip nebus, kad tiesiog jau lygus ir jau lygiau būti negali. Skaičiuosim, kiek kas lėkščių išplovė, kiek kas maišų išnešė. Čia ne apie tai. Čia aš sakyčiau labiau tas, kiek mes esam pastabus, kiek mes esam reflektyvus, kiek mes esam pasiruošę ir imtis kažkokių tai priemonių, kad, kaip sakant, amortizuoti tą galios disbalansą. Suvokdami, kad kuo yra didesnis galios disbalansas, kuo yra didesnės tos žirklės, tuo visuomenės iš esmės yra nestabilesnė. Ir ką dabartiniai tyrimai rodo, kad tose visuomenėse, kur lyčių lygybės yra daugiau, yra pastebima, kad gyvenimo kokybė yra aukštesnė tose visuomenėse, kur yra daugiau lyčių lygybės. Ir kas įdomiausia, čia toksai norvegų mokslininkas Holteris yra, jis vyriškumo studijų specialistas ir jisai 14 metais yra paskelbęs tokią studiją, kuri parodė, kad lyčių lygybė yra absoliučiai naudinga vyrams. Ta prasme, tai, kas liečia jų gyvenimo kokybę. Depresyvumo lygis mažėja, pasitenkinimas gyvenimu didėja, pasitenkinimas lytiniu gyvenimu didėja, skyrybų skaičius mažėja, vyrų rizika būti nužudytams mažėja ten, kur yra daugiau lyčių lygybės. Taip sakant, lyčių lygybė jinai yra gera visiems, nes jinai iš esmės labiau tokį balansą reiškia visuomenė atstato. Aš ką girdžiu, tai jeigu taip kalbėti iš to valstybės politinio aspekto, tarkim, to pačio biudžeto, tai jeigu abi lytys dirba ir sukuria didesnę vertę valstybei, tai faktas jinai geriau gyvens. Tie patys vyrai turbūt, jeigu gauna tokį pat palaikymą
iš moters ir išeina iš tos patriarchalinės sistemos, kai jis turėjo išlaikyti vaikus, ten žmoną, taip toliau, savižudybių skaičius 4 kartus didesnis, o čia moteris gali lygiavertiškai prisidėti prie buities, pasidalinti darbus, atkrenta daug streso, nerimo, to perdėto, kur tu turi ten rūpintis ir kovoti, nežinau, už būvį. Nu, ir plius, jeigu mes, jau čia palėtė tą valstybės lygmenį ir kas Lietuvoje, pavyzdžiui, dar visiškai nėra daroma, nors tai jau daroma kitose valstybėse, tai, pavyzdžiui, formuoti lyčiai jautrų biudžetą. Nu, Dieve, kas čia per stebuklas? O kas tai yra? Matot, koks yra įdomus dalykas. Ir visi sako, tai ką mes dabar čia turėsim atskirą biudžetą moterims, atskirą biudžetą vyrams? Ne. Lyčiai jautrus biudžetas reiškia, kad prieš tai, kai mes asignuojame finansus, mes labai išsiaiškinam, kaip, pavyzdžiui, viena arba kita problema paliečia skirtingas grupės. Na, kaip pavyzdys būtų. Sakykime, žinome, kad rezistencinė tuberkuliozės forma labiau paveikia vyrus negu moteris. Ten 3-4 kartais vyrų daugiau susirga tą ligos formą. Tai vat, asignuodami biudžetą mes ir turėtumėm suprasti, kodėl taip atsitinka. Dažniausiai atsitinka dėl to, kad vyrai, pas mus labai ąžuolai ir jie nesigydo, ir jie tada užleidžia lygą, ir tada jau virsta rezistencinė tokia forma. Kai jau veža į ligoninės, kai greitoji. Jo, ir tada visą kitą. Tai va, tai suprantate, reiškia, o moteris dažniausiai apsikrečia slaugydamos kitus asmenis. Jos dėl to, reiškia, apsikrečia tuberkuliozę. Tai jeigu mes, pavyzdžiui, žinom tokius faktus, tai mes jau visai kitaip ir profilaktinės programas organizuojam, ir išteklius asignuojam, kad galbūt žymiai daugiau duodam profilaktikai, kad vieni neapsikrėstų, su kitais dirbam ir aiškinam, kad jeigu jau tau diagnozavo, tai tu būk mielas jau tą ciklą išsigydink ir nevaidink erelio, nes paskui bus, batai bus, žinai. Ir taip mes galime eiti per visas rytis ir matyti, kas vyksta. Pavyzdžiui, nepaslaptis, kad moteris labiau domisi, lankosi, pasinaudoja įvairiomis profilaktinėmis programomis. Tada klausimas, ką reikia padaryti, kad vyrus ten atvestumėm į tas profilaktinės programas. Kad tas skirtumas 9,5 metų sumažėtų. Taip, kad jisai sumažėtų, nes yra valstybių, taip pačiu Islandijoje, nėra skirtumo, nėra gyvenimo trukmės skirtumo. Lygiai taip pat, aš nekalbu apie tai, kad jie iš principo ilgiau gyvena negu mes, bet ir skirtumo jokio nėra. Mhm. Tai tas yra įmanoma padaryti, bet reikia suprasti, ką mes darom, nes kai mes darom politiką šiaip Lietuvos gyventojim, tai va taip pat šiaip pinigus ir paleidžiam. Nėra to taškinio tokio, suvokimo, kad kur aš tos pinigus leidžiu ir ką aš su jais noriu padaryti ir kad taip mes gyvenam vienoj valstybei, taip įstatymai, tarsi kaip ir visiems vienodi yra, bet socialinės praktikos vis dar labai stipriai skiriasi. Lūkesčiai vyrams, moterims labai skiriasi. Ir dėl to, finišo tiesioji gaunasi, kad mes, kitaip elgiamės ir turim kitų problemų. Ar teko jaustis nejaukiai dėl prakaitavimo svarbių momentų? Man dėja teko. Ir aš puikiai žinau tą nejaukų jausmą, kuomet pažastys yra šlapios ir nesmagu net kilstelti rankų. Galbūt tą patį jautei svarbiame susitikime su nauju klientu. O gal prieš pasimatymą, kai svarbu padaryti gerą įspūdį, užuot nervinusis dėl šlapių marškinėlių. Arba prieš ilgą kupiną nuotykių kelionę, kai sėdi oro uoste ir komfortas tiesiog būtinas. Perspirex, tavo naujas sąjungininkas, tai unikali jo formulė ne tik efektyviai slopina prakaito kvapą, bet ir išlieka veiksminga 3-5 dienas, suteikdama laisvę nesijaudinti dėl prakaitavimo net pačiose aktyviausiose gyvenimo akimirkose. Tai reikia vieno paprasto veiksmo. Vakare prieš miegą užtepti Perspirex ant sausos, ne ką tik nuskustos odos, ryte tiesiog nusiplauti ir gali būti tikras, kad tavo oda bus komfortiškos būsenos, sausa, gaivi, be nemalonaus kvapo. Perspirex turi 3 lygių priemonės – Comfort, Original ir Strong. Pradėk nuo lengviausios, o jeigu nesusitvarkai su prakaitavimu, pabandyk ir stipriausią. O kaip? Dėl kojų prakaitavimo. Tai dažna problema, kuri vargina daugelį, ypač tuos, kurie visą dieną praleidžia avėdami batus. Perspirex priemonės gali padėti išvengti drėgnų pėdų pojūčio, nemalonaus batų kvapo bei diskomforto, kai norite su pasitikėjimu nusiauti batus prieš svečius ar po aktyvaus sporto. Perspirex užtikrins, kad ir jūsų pėdos išliktų gaivios, sausos ir pasiruošusios naujiems iššūkiams. Nuo dabar pasimatymai, šokiai klube ar ilgi susitikimai su draugais vyks be absoliučiai jokios įtampos ir papildomų minčių apie šlapias pažastis. Perspirex tai ne tik antiperspirantas, tai raktas į tavo ramią kasdienybę. O dabar grįžtam atgal į pokalbį. Žinot, aš dar noriu persikelti šiek tiek į socialinius tinklus ir dabar jie, aišku, yra užkariavę mūsų, sakyčiau,
kažkokią tai dienos dalį, mes ten semėmės informacijos, mes ten irgi su jumis susipažinom ir sukontaktavom. Ir tenai visi skaito ir domisi ir girdi apie lygias teisės ir feminizmą. Ir tenai labai daug kyla diskusijų. Vyrų teisės, moterų teisės. Čia tas teisus, čia tas neteisus. Bet kai mes tas teisės taip skirstome, kaip ir jūs sakėt, turėtume kalbėti kaip ir sistemiškai apie abiejų lyčių teisės. Bet kažkaip tai bando visą laiką paskirstyti į abi pusės, kas kam teisingas ar neteisingas. Ar jūs nejaučiate, kad būtent šitas minčių formavimas, jisai net kažkokį tai tokį tylų į karą skelbia vieni kitiems ir daugelis, kurie kritiškai nemąsto, nėra įsigilinę, jie nesąmoningai pradeda engti šitą temą dėl to, kad jie galvoja, kad čia kėsinasi jų kažkokią tai laisvę. Va čia moteris bando įrodyti tą, o moteris sako, vyrai čia va tokie ir toksai tylusis karas vyksta. Net jau gal ne tylusis, o garsusis socialinėse tinkluose. Kaip mes galėtume šitą išspręsti? Šituo aspektu tai aš gal taip pasakyčiau, kad mes galbūt jau pradedam girdėti apie tai, kad atskiros grupės patiria diskriminaciją. Jos tikrai patiria tą diskriminaciją, bet apie ką mes nešnekam, tai visų pirma nešnekam apie tai, kad ten, kur yra diskriminacija, arba teisų pažeidimas, visą laiką yra ir privilegija. Kažkas yra privilegijuotas. Ir savo privilegijų mes kaip taisyklę neįsisąmoninam. O tai ką, tai va taip va yra. Bet tarkim, tai, kad aš esu heteroseksuali, cislytė moteris, aš esu labai privilegijuota, nes, pavyzdžiui, man nereikia kovoti dėl partnerystės įstatymo, man nereikia kovoti dėl santuokos įstatymo, aš tą gaunu tarytum savaime. Ir tada man kažkaip sunku suprasti, kad šituo klausimu aš iš tikrųjų, gyvendama Lietuvoje, esu žiauriai privilegijuota kitų žmonių atžvilgių. Ir tada, kai tu gauni tai jau avansu, tu galvoji, ko jie loja. Ko jie loja, kodėl čia reikia į gatves eiti, kodėl čia reikia demonstruotis. Todėl jie nereikalauja nieko, ko neturi, tarsi diskriminuojamos grupės nereikalauja nieko, ko neturi privilegijuotos grupės. Nieko specifinio. Bet matot, kas atsitinka, kaip reikalauja bent jau tiek pat, tada atrodo, Jėzus Marija, kasgi čia dabar darosi? Tai kaip čia taip? Grįžti į tuos 20 amžiaus pradžią, 19 amžiaus pabaigą, kai moteris bandė papulti rinkimus ir ėjo 10 metų, kol nepradėjo mitinguoti. Ir jas išgirdo tada, ne? Tai čia lygiai tas pats vyksta. Nes, pavyzdžiui, mes dabar gerai, mes gana nemažai kalbam apie viešąją sferą, ten darbo rinką, ten dar kažkas tai. Bet tai kas namuose vyksta? Kas namuose vyksta su darbo pasidalinimu? Visai neseniai Lietuvos moterų lobistinė organizacija, jos iniciatyva buvo atliktas tyrimas ir paskaičiavo, kaipgi ten su to pasidalinimu. Tai kaip jums atrodo, kiek kartų moteris daugiau daro to darbo? Aš labai stipriai pasidomėjau, 2 kartus. 10 kartų. Ai, 10? Nes aš perskaičiau, kad Lietuvoje moteris vis dar atlieka apie 2 kartus daugiau namų ruošos darbų. Ne, tai jos atlieka, ten viską imti, žinot, ta prasme, vaikai, maistas, higiena, ligoti asmenys, nes yra yra ta dinamika, kad vyrai galbūt jau šiek tiek labiau įsitraukia į vaikų priežiūrą, bet tai, kas liečia senyvo amžiaus žmonių priežiūrą, žmonių su negale priežiūrą, tai šitas labai stipriai gulant moterų pečių. Tai atotrukis, tai net ir 2 kartus tai yra daugiau. O ką mes galėtume padaryti tokio juntamo, šiandien žiūri mus poros, ne? Ir galbūt jų buityje, nes čia garantuoju, prieš kelias savaitės turėjom su teisininkė pokalbį apie porų skyrybas. Ir viena iš populiariausių ir tokių dažniausių skyrybų priežasčių yra buitis, tiesiog natūrali buitis. Tai kaip mes turėtume elgtis ir ką mes galėtume patarti, kad tų ginčų dėl buities darbų mažėtų? Tai tiesiog imti ir daryti. Nes matot, kaip yra. Vėlgi, mes kultūriškai ateinam iš aplinkos, kur jeigu tas nėra specialiai kažkaip diskutuojama poroje ir neaptariama, o tai kaip šitą darbą, kuris užknisantis, nemalonus ir man gal ten kur kas įdomiau bus knygą paskaityti, negu ten tas indus suplauti ar ten dar kažką tai. Nors dabar dažniausiai jau mašinos plauna, bet nesvarbu, vis tiek sudėti reikia, ištraukti reikia, vis tiek kažkiek vis tiek tai darbas. Jo, vis tiek tai yra darbas, jo. Tai didelė tikimybė, kad tai bus, kaip aš sakau, autopilotu. Kaip mes matėm, kaip buvo, tai taip ir vyksta. Bet čia tokie, yra kompleksiški dalykai. Tai jeigu mes gyvenam visuomeniai, kur vyrams yra lengviau daryti karjerą. Jie, gerai, jisai potencialiai gali daugiau uždirbti, tada jisai savo laiką investuoja į tai, kad uždirbti, tai tada jisai ateina pavargęs
Ir nesvarbu, kad moteris irgi atidirbo tas 8 valandas, bet jinai tarsi mažiau atneša to pinigų į biudžetą, tai tada tarsi kažkaip tai turėti dirbti. Ir čia toks užsisuka ydingas ratas, jeigu mes sąmoningai nereflektuojam tų dalykų, kas vyksta su ta buitim. O vat jūs sakote skyrybos. Nes tyrimas parodė, kad moteris, vyrai, tame tyrime buvo procentaliai daugiau vyrų sakė, kad jie vienodai dalinasi su moterimis buities pareigomis. Jų įsivaizdavimu. Tokio moterų ten gal buvo 1/6 viso, net mažiau negu 1/6, 14%, reiškia tų, kurios sakė, kad iš principo mes vienodai dalinamės. Absoliuti dauguma jaučia, kad ant jų pečių tas viskas krenta ir jos jaučia neteisybę. Tai suprantate, jeigu tu gyveni poroj ir tu metai iš metų jauti neteisybę, tai dar čia yra, kai du žmonės, vėlgi ką tyrimai rodo, kai atsiranda vaikai, bet šita našta tiesiog užgriūna. Bet žinot, gal mes čia kapstom emociniuose dalykuose, nes vis tiek tai turbūt yra sunkiai pamatuojama, ne? Tai tiek vyrų klausia, tiek moterų klausia, tai yra emociniai dalykai, kiekvienas vertina pagal save, kiek jam atrodo tos buities ir tvarkingumo reikia. Aš pateiksiu pavyzdį. Mano draugė, jinai yra tvarkinga. Dėl to mes puikiai sutarėm, nes aš irgi pedantas. Ir mes turim tokį vaibelį, kur labai faina tvarkinga namuose. Ir jinai turi brolį, jie augo vienose namuose. O jos brolis, jisai gali iš to puodelio arbatos gerti 3 kartus. Ir jinai su juo visą vaikystę pykdavosi, sako, kodėl tu neišsiplauni? Tai ašgi gersiu. Ir įsivaizduokim, dabar tokie du žmonės sueina, jie turi absoliučiai kitokį įsivaizdavimą į tvarką. Ir jam atrodo, kad tai yra tvarka, ašgi pats gersiu, ką man plauti. O tarkim, jo žmona sakytų, kad jis jau yra netvarkingas, neprisideda prie buities. Tai gal mes tiesiog bandom ieškoti problemos ten, kur tiesiog sustinka du netinkami žmonės ir susikuria ta problema, dėl to ir kyla konfliktai, dėl to, kad tiesiog nesutampa požiūris į tą tvarką ir į buitį. Šitą vietą aš nesutikčiau su jumis, nes tiesiog žmonių nėra. Mes visi esam socializuojam tam tikroje aplinkoje. Ir aš manau, kad jeigu jūsų draugės brolis augtų aplinkoje, kurį darytų didelį spaudimą vyrams būti tvarkingais, nes pagal tai tvarkingas jis ar ne, kažkas tai spręstų apie jo kaip vyro kokybę. Ir tai būtų ne ten karta iš kartos, tai jis tą puodelį blizgintų, taip kaip mano senelis blizgindavo savo aulinius batus. Tai jūs turite omeny, kad turbūt šeimoje buvo taip, kad mama labiau pasirūpindavo broliu ir už jį sutvarkydavo, nuplaudavo. Sutvarkydavo, ar to spaudimo nebuvo, arba, žinot, čia tokie yra, tokie, galbūt ir maži dalykai, bet tai kas tu čia per mergaitę nesusitvarkai? Okay. O tam gal nieks nieko nesako, tai čiagi tie berniukai, taigi jie ten, ir tu raugi tokioje aplinkoje. Tai vis dėlto vis tiek tai ateina iš vaikystės, tada man iš karto įdomu, jeigu mes augom tokioj visuomeniai, kur tai buvo auklėjami vyrai, tai kiek reikia kartų, kol tas pasikeis į tai, kad jau vyrai bus auklėjami tuo požiūriu, jog reikia tvarkytis vienodai, reikia prisidėti, tu irgi turi tą daryti, koks tu vyras, kad tu netvarkingas, nes kariuomeniai tave tenai tik į tualetuose paliks su šepetėliu šveisti, nes turi pasikloti, susitvarkyti ir taip toliau. Kiek čia reikia kartų ir metų, kad mes prieitume to? Jeigu mes tą darytumėm sistemingai ir kompleksiškai, tai čia daug laiko nereikėtų. Aš manau, užtektų vienos kartos, kad tas įvyktų, bet problema yra ta, kad tas nevyksta. Prantat, pavyzdžiui, mes čia dabar su jumis kalbam apie lyčių lygybę, kiek tuo pat metu yra išleidžiama į eterį tekstų, pavyzdžių, nuomonių, kurios iš esmės yra prieš lyčių lygybę, tie patys socialiniai tinklai. Ir mes turėtumėm neapsigauti tą mintim, kad čia kažkaip karta pasikeis ir čia savaime ta lyčių lygybė atsiras. Ne. Tyrimai rodo, kad jaunesni žmonės, kai kuriuose atvejuose yra kur kas dar labiau tokio stereotipinio mąstymo lyčių požiūrių negu, sakykime, jų tėvų karta. Tai čia toks yra nuolatinis procesas. Plius mes turime suprasti, kad kapitalistinė visuomenė, jinai yra pastatyta ant lyčių nelygybės. Tai kol mes gyvensime kapitalistinėje sistemoje, tai mes visą laiką turėsime dorotis su padariniais tam tikrais. Tai yra sistema, kuri visiškai nepripažįsta to, taip vadinamo, socialinės reprodukcijos darbo. Jis yra nemokamas, jis nėra vadinamas darbu. Žmonės, kurie jį daro, jie
statuso neturi. O tai yra labai svarbus darbas, jis labai daug atima energijos ir vat, kai COVIDas ištiko, tai vat visi staiga pajuto, ką reiškia būti namuose, dirbti, kai čia pat vaikai mokosi, čia pat reikia prižiūrėti. Visi labai plojo medikam, mokytojam ir socialiniam darbuotojam. Pasibaigė pandemija ir staiga vėl pamiršome, kiek tai yra svarbios profesijos. Tai čia aš kalbu apie tokios labai labai gilias sisteminės problemas, kurios paskui, jos mūsų tam privačiam gyvenime, jos, pasireiškia, visaip ten kažkokiais ten neišplautais indais ar ten dar kažko, bet iš tikrųjų tai šaknis yra labai gili. Per COVID labai pasijautė skyrybų skaičius. Tai vėlgi pajuto, kas tas yra. Kai reikėjo visiems trintis tam pačiam kambarį. Taip. O jūs prakalbot apie vaikus ir užgriūnančias tokias dar papildomas naštas moterim, kuomet gimsta vaikai. Bet čia aš iš karto norėčiau turbūt padiskutuoti šiek tiek ir pabandyti įsivaizduoti vidutinio žmogaus gyvenimą, nes tikrai yra ir tų geresnių pavyzdžių, kur gali sau leisti galbūt mažiau dirbti vyras, bet tarkim imkime tą vidutinį žmogų, gimsta vaikas ir išeina motinystės atostogų moteris, ten 2-3 metams su vaiku, jinai gauna kažkokius nedidelius pinigus, nes tikrai ne visi uždirba kelis tūkstančius ir gauna tos nedidelius pinigus ir vyrui tenka išlaikyti save, žmoną ir dar ir vaiką. Ir tarkim vyras eina dirbti viršvalandžius ir panašiai, kad tik tai uždirbti ir išlaikyti šeimą. Ir šiuo atveju, jeigu kiltų diskusija, kad netolygiai pasiskirsto dar ir buities darbus, kaip tokioj situacijoje rasti tą kompromisą, kai vyras tikrai dirba po 12-14 valandų, grįžta namo, jam jau nieko nesinori, nes jis žino, kad kitą dieną jam vėl reikės eiti 14 valandų fabrike dirbti ant kojų ir visą tai daro tam, kad augtų vaikas. Ar tada tuos darbus daryti savaitgalį? Ar kažkaip tada šituo atveju moteris kažkaip kitaip turėtų žiūrėti? Kas tokiu atveju, kaip surasti tą kompromisą? Jeigu mes žiūrim taip binariškai, jisai dirba uždirbinėja, jinai čia palikta su vaikais, kas iš esmės yra 19 amžius, tai vyras yra suvokiamas kaip šeimos maitintojas, moteris jau ten tavo žydinio ten tą kurstytoja, arba pavadinkim taip nemokamo reprodukcinio darbo visų reikalų nudirbėję, tai mes čia ir turim tą problemą. Nes mes jau su jumis nebegyvenam 19 amžiuje. Ir visa ekonominė sistema funkcionuoja tokiu būdu, kad labai retas vyras gali išlaikyti šeimą. Labai retas. Nes kodėl reikia moteriai dirbti? Nes jai tai reikia socialinės garantijos užsidirbti. Tai kad vyras dirba ir dirba viršvalandžius, moters saugumo ekonominio niekaip tas nepadidina. Taip, skyrybų atveju, pavyzdžiui. Ir skyrybų, ir šiaip, ta prasme, kai aš susensiu, tai aš gausiu tą pensiją, kurią aš užsidirbau. Taip. Ir tikėtina, aš 10 metų ilgiau gyvensiu. Tai kokia bus ta mano senatvė? Bet ir iš principo visa reiškia sistema, jinai tikisi, kad moteris dirbs. Bet kadangi mes nesuvokiam, kad būti su vaiku tai yra lygiai toks pat darbas, gal net aš sakyčiau ir sunkesnis, kaip žmogus, kuris yra patyręs, ką reiškia auginti vaiką ir ką reiškia dirbti ir uždirbti šeimai pinigus, tai aš galvoju, kad uždirbti šeimai pinigus yra lengviau negu auginti vaiką ir pasakysiu kodėl. Nes vėlgi mes esam tokioj visuomeniai, kur tas vaiko auginimas tampa labai izoliuotų, tokiu veiksmu. Kai aš einu į darbą, aš susitinku su kolegomis, mes diskutuojam, aš galiu kaip suaugęs asmuo įveiklinti, sakykime, savo kažkokį intelektualinį potencialą, aš gaunu pinigus, yra daug tokio, tokio, pasitenkinimo. Būti su vaiku 24 valandas per parą, tai jau net mokslininkai rodė, kad tai veikia psichikos sveikatą, nėra įmanoma to padaryti. Ir vėlgi, mes žiūrėsime istoriškai, čia yra toks labai neilgas, būtent kapitalistiniai visuomeniai būdingas tas modelis branduolinės šeimos, kur vaiko auginimas yra pakabinamas ant vieno saugusio asmens motinos. Ką reikia padaryti, tai turi būti supratimas, kad turi būti ir 2 globėjų modelis. Turi būti supratimas, kad mes šeimoje turim dalintis tuo. Mes dirbam, uždirbam pinigus, kaip sakant, ir šeimai, bet ir savo garantijas tokiu būdu užsidirbam. Bet yra labai svarbu ir tas reprodukcinis darbas, nes vyrai sako, mes rūpiname šeimą uždirbdami, bet kol tu dirbi viršvalandžius, tu nemezgi ryšio su savo vaiku ir tu sumokėsi didelę kainą,
kad tas ryšys nesusiformuos. O tai Mhm. yra svarbu. Ir čia žinote, vat kaip tos kovos menuose sako, kad ten reikia ugdyti kūną, protą, valią. Ir tu negali išugdyti kūno per valią. Tu turi daryti kažką su kūnu. Jeigu tu valią ugdai, tai tu valią ugdai. Jeigu tu, nežinau, ten intelektą ugdai, tai tu intelektą ugdai. Tai čia lygiai tas pats. Tai, kad tu uždirbi pinigus, tu kažkokias finansinės garantijas šeimai duodi, aš sakyčiau, pasverti galbūt galima būtų, ar tikrai tiek reikia uždirbti, kad šeima galėtų turėti pilnavertišką tokį emocinį gyvenimą, tai čia klausimas vyksta. Tu pinigus uždirbi, bet ryšio tu neformuoji. Ir tai yra labai negerai. Ir yra tokių vyrų, ir jūs sakot, kad atsiranda vis daugiau, kurie prisideda prie to auginimo pirmose metuose ir patys išeina tėvystės atostogų. Bet jūs žinot, kiek procentų yra? Turbūt labai mažai. 6. Tik 6. Tik 6%. Bet žinot, ir iš kitos pusės, aš taip kartais klausau ir mano draugė dabar buvo išvažiavus ten į darbo tokią išvyką ir ten pas jas moteriškas kolektyvas yra ir jos tarpusavį šneka ir jinai sako, ją labai erzino viena frazė. Kai jos sako, vyras padeda. Ir man tai kaip vyrų žaidžia. Jeigu, pavyzdžiui, aš sakyčiau, kad, taip, aš grįžtu po darbo ir lygiai taip pat su vaiku žaidžiu, išvedu į lauką, maitinu, pampersus keičiu ir man po 2 metų sakytų, tai tu man padėjai tik tai auginti. Mane kaip vyrą tai žaistų, nes aš jaučiuosi, aš irgi prisidėjau. Ar jūs nematote čia to ir iš moterų pusės su to žodžiu padeda, kad vyras dar toksai lik, netgi tas vyras, kuris nori ir prisideda 6 procentai. Ar jisai prisideda, ar jisai tik padeda, nes O kur atskirtis? Kur atskirtis, tai sakyčiau, pilnas prisėmimas atsakomybės. Ne tai, kad žmona suplanuoja, paaiškina, kad reikia va ten, žinai, va ten spintoje yra sudėti drabužėliai, va čia reikia pagalvoti, kaip čia su tuo kalėdiniu vakarėliu, nes ten darželėje kas. Žodžiu, ar vyras pilnai prisėmė atsakomybę, va jisai žino, aš turiu pasižiūrėti šaldytuvę, o ten mes, nežinau, ten pieno, ar ten kažkokių dripsnių, ar ten dar kažko tai yra. Ne tada, kai pasakys žmona, kad va reikia nupirkti ir aš ten einu, bet aš pilnavertiškai prisėmu tą atsakomybę ir suprantu, kad tai yra, mano dalis. Tai nesakau, kad nieks to nedaro, bet vis tik tai tyrimai rodo, kad va tas planavimas, toks galvojimas, vis tiek jisai gula moterims ant pečių. Tai va tada klausimas, ar vyrai daro, ar jie tik tai padeda, bet aš visiškai su jumis sutinku, kad tą retoriką reikia keisti ir sakyti, kad vyras tenai, ojojoj, katutės ne tada, kai jis padeda, o tada, kai jisai daro tą ir jisai tiesiog, jisai labai suvokia tą prisėmą, kad taip, tai yra mano darbas. Tai yra mano darbas kaip tėvo, padaryti tuos visus dalykus. Bet čia vėlgi, visuomenė savo namų darbų nepadaro ir ką mes matom, vėlgi, ką tyrimai rodo, kad visos tos klausimai, kurie yra susiję su vaikais, yra labai feminizuoti. Jeigu koks nors žurnalas, tai ten mamytės kokios nors, ne? Jeigu koks nors vaiko pervestimo ta vieta, tai būtinai bus moterų tualete tas padaryta. Tai, o jeigu tėtis yra toks sąmoningas, jisai su vaikais leidžia laiką, jisai, pavyzdžiui, nori su dukra nueiti į baseiną, tai kurioj vietoje tą mergaitę perrengti. Į moterų rūbinę jis nueiti negali, į vyrų rūbinę jisai mergaitės vežti negali. Tai čia irgi toksai, žinote, dėl ko yra sakoma, kad tos erdvės jos turi būti maksimaliai pritaikytos tokiam uniseksui, kad nesvarbu, kokia ten būtų ta kombinacija, kad kažkaip tai galima būtų atlikti tą savo pareigą. Tai vėlgi matom sistemos problemą. Taip, yra, tai čia toks taip ir gaunasi. Užburtas ratas. Užburtas ratas. Šiaip aš kai pagalvoju, tai ar nėra taip, kad moterim keliamas per didelis spaudimas kažkokiai, nežinau, ideologijai būti viskuo vienu metu ir supermamytei, ir tuo pačiu metu ir karjeristei, ir patrauklė partnerė. Ar vyrai tokį spaudimą patiria ar ne? Moterims tas spaudimas yra didesnis, ypatingai tas reikalavimas kūnui. Ir taip, tu turi būti tokia, žodžiu, tu turi viską suspėti padaryti, kas iš tikrųjų atima be galo daug energijos, bet turi labai gerai atrodyti ir netgi turi kažkaip paslėpti, kad tu kažkokias pastangas dedi gerai atrodyti. Viskas turi būti taip, tarsi viskas labai natūraliai. Tai to spaudimo iš tikrųjų labai daug. Ir, pavyzdžiui, jeigu mes lygintumėm situaciją Europoje,
kažkur tai taip iki 90-ųjų metų, tai moteris gyvenime būdavo bent jau vienas toks gyvenimo laikotarpis, kada netgi paparaciai nedrįsdavo trikdyti jos ramybės, tai yra nėštumas. Nėštumas ir kad jinai žindydavo vaiką. Nes tai būdavo, toks šventas reikalas. Dabar, ir tas dabar jau prasidėjęs yra nuo 90-ųjų, net nešia moteris turi atrodyti patraukli, seksuali, ir tai jau nebėra tabu, ten, nežinau, fotografuoti ar kažkaip tai ten, reiškia, tas nuotraukas, jeigu tai yra įžymios asmenybės. Žinot, su tuo seksualumu dar yra tokia kita tema, tas Me Too judėjimas. Kai buvo iškelta garsiai tai, kas buvo paslėpta daugelį dešimtmečių, net nežinau, šimtmečių turbūt, ir pradėta pagaliau apie tai viešai kalbėti, išlindo garsų žmonės, kurie tą darė ir taip toliau. Kaip matote Me Too judėjimą Lietuvoje? Ką jis pakeitė Lietuvos fone? Nebuvo iš jo labai stiprus tas Me Too judėjimas. Ir dabar tiesiog, aš galvoju, kad vis tiek, nepaisant to, kad nebuvo jis toks labai stiprus, šiokių tokių permainų jis atnešė, nes mes jau galų gale pradedam Lietuvoje kalbėti apie seksualinę prievartą. Tai yra tokie dar labai atsargūs žingsniai, tai nėra, tokio masto kalbėjimas, kokio reikėtų šitai problemai, bet jis po truputį atsiranda. Atsiranda ir tam tikri žingsniai kurti sistemą. Tai, žiūrėkit, 21 amžiaus jau 1/4 praėjo, tai mes tik dabar pradedam kurti sistemą aukoms nukentėjusiems nuo seksualinės prievartos. Man atrodo, kad mes gal iki po šiai dienai neturim čia, tai neduosiu galvos nukirsti, nebent pastaruoju metu įvyko kažkokie tai pasikeitimai, bet mūsų, reiškia, įstatymuose įžaginimas santuokai nebuvo kriminalizuotas. Ta prasme, jis net neminimas. Vis laikas sakydavo, tai užtenka to, kad kriminalinis kodeksas mini, kad, kaip sakant, prievarta yra, baustina, tai yra nusikaltimas. Bet vėlgi mes turime suprasti kontekstą, kuriame mes gyvename ir kad beveik didesnė pusė vyrų laikosi nuostatos, kad santuokoje žmona turi vykdyti savo pareigą sutuoktinės. Ką reiškia turi? Aš neturiu niekam nieko, nepaisant to, kad aš ten ištekėjus ar neištekėjus. Turi norėti. Tu turi norėti tą daryti. O čia toksai, taigi susitokio, tai tu suprantate, jeigu tai tas didesnė pusė žmonių, tai ten bus matyti ir statytojas, ir troleibuso vairuotojas, bet ir policininkas bus tarptų, ten, nežinau, 60%, kurie šitai pasakė. Tai kaip moteris gali eiti ir pasiskūsti į tarnybas, kai, galbūt jinai ir pati tokių nuostatų turi, bet ir tie, kas turi padėti, gali turėti, apie ką jūs čia, ponia, šnekat, taigi čia jūsų vyras. Sutinku, kad tik dabar prasideda šitie pokalbiai, mes turėjome laidoje ir Vita Žibą, komikę, prie kurios priekabiavo ir apie tai pradėjo kalbėti garsiau. Ir matau šiaip dabar internete kitų podcastų, merginų podcastų, kur apie tai jau kalba ir psichoterapeutai, ir psichologai. Tai iš tikrųjų džiugu, kad šitą temą liečiama ir pradeda moteris garsiai lysti iš tos baimės ir apie tai sakyti. Nes toks jausmas buvo, kad jos bijojo kažkokio susidariojimo, jeigu jos apie tai kalbės. Tai aš manau, nebe pagrindo bijojo, nes taip, seksualinis priekabiavimas irgi tai yra, kaip pasakyti, tai yra smurtas ir smurtas vis laiką yra ten, kur yra galios disbalansas. Niekada silpnesnis nepuls stipresnio. Ta galia, aišku, yra nebūtinai vien tik fizinė, tai yra ir ekonominė, ir simbolinė, ir socialinė, ir visokios kokios tik įmanoma tos galios. Ir galingieji vyrai, jie, piknaudžiauja Lietuvoje. O būna atvirkštinis seksualinis priekabiavimas, jog moteris priekabiautų prie vyro. Ar yra pasitaikę tokių? Tai gali būti, nes kaip aš sakiau, priekabiavimas jis yra susijęs su galia. Tai jeigu moteris yra galingesnė kažkurio tai požiūriu už vyrą, tai tas gali įvykti. Gali tas įvykti ir įvyksta. Bet kadangi mes jau išsiaiškinom mūsų pokalbio pradžioje, kad vis tiek dar gyvename visuomenėje, kur vyrai turi kur kas daugiau faktinės galios negu moteris, plus yra tas, kultūrinė ta nuostata,
Nes kažkaip moteriai priekabiauti prie vyro, nu kažkaip ne visai fenkšui. O kai vyras tą daro, taigi pas mus dažnai būna toks, nu tai ko, nu vyrai turi poreikių. Norma. Nu vyras turi rodyti vat iniciatyvą kažkokią. Ai, nu tai čia ne humoro nesuprato, ten kažkoks įvyko nesusišnekėjimas. Yra daug tokio normalizavimo, tokio vyrų elgesio. Ir mes kaip visuomenė, pavyzdžiui, visiškai dar nesame permastę, nu sakykime, kai kurių net savo istorinių laikotarpių, kur nu, ta lytinė prievarta, jinai tiesiog buvo, nu aš tai sakyčiau, kad kasdienė moterų patirtis. Tikėkime, kad nesustos šitas judėjimas ir toliau bus viešinami šitie dalykai, bet gal grįžkime prie tokios, netokios skaudžios temos, pakalbėkime apie moterų karjerą. Ir jūs užsiminėt, kad dar yra šiek tiek neligybės atlygyje, nes mes turėjom pokalbį su profesorė Asta, kuri yra finansų profesorė, ir jinai sakė, kad naujausi tyrimai rodo, jeigu moteris neina į motinystės atostogas ir lygiavertiškai dirba tą patį darbą, ką ir vyras, tai jau skirtumo nėra. Tarsi karjeros kilimas ir atlygis yra toks pat. Bet tas skirtumas atsiranda būtent dėl to, jog moteris išeina į motinystės atostogas ir pas ją būna stagnacija, plus jai po to grįžti į darbą yra ganėtinai sunku, nes atsiranda didesnė konkurencija ir dėl to nukenčia jos finansinis atlygis ir tas vidurkis. Ar jinai buvo teisi, ar vis dėlto mes dar turim tą atotrūkį kažkokį atlyginimuose? Tai aš manau, čia darbo rinkai tokia labai įvairi yra, tai aš negaliu dabar kažkaip tai su profesorė diskutuoti, nu, ką jinai būtent turėjo galvoje, nes matote, čia vat ir gaunasi, tai, ką jūs apibrėžėt, kad moterų atlyginimas pradeda mažėti dėl to, kad jos išėjo auginti vaikų. Mhm. Tai suprantat, nu, taip truputį atsitraukti ir pažiūrėti globaliau. Iš esmės jos išeina, nu, atlikti labai svarbios funkcijos, taip? Jeigu moteris nustotų gimdyti vaikų, mes kaip visuomenė nustotum funkcionuoti. Ir su ko jos susiduria? Su finansiniam sankcijom. Mhm. Kodėl taip atsitinka? Todėl, kad visa ta darbo rinkos logika, jinai yra sukurta pagal vyrus. Jinai buvo kurta, nu nežinau, tam pačiam 19 amžiuje, kai buvo įsivaizduojama, kad vat vyras dirba ir turi žmoną, kuri veža visą tą reprodukcinį darbą. Mes gyvenam sąlygom, kur, nu, retas, kuris darbuotojas turi žmoną, kuri pasirūpina buitim. Absoliuti dauguma darbuotojų, įskaitant moteris, na, neturi to žmonos, kuri tą viską padaro. Ir va čia, kaip mes žiūrime tai, ar mes sakom, nu tai taip, nu, bet jos išėjo auginti vaikų, nu tai natūraliai, kad jų atlyginimas sumažėjo. Aš sakau, ne, nes mes turime žiūrėti kompleksiškai. Jeigu kažkas tai atlieka šitą labai svarbų darbą, be kurio ta pati ekonomika nefunkcionuotų, nes tiesiog nebebūtų darbo jėgos, Nebūtų tai mes turime įvertinti, žmogus neturi dėl to nukentėti. Nes dabar mes, nusprendėt, tokia situacija susidaro, kad pavyzdžiui, jeigu aš tobulinčiau kokį nors robotą, 18 metų ten, tuninčiau, kad jis ten būtų jau labai toks super duper, padarau aš jį, tada aš parduodu kažkokiam tai, nu nežinau, verslininkui, kad jis galėtų tą robotą panaudoti darbe, nu tai jisai sumokės man pinigus, tada ten, aišku, kažkiek tai kainuos to roboto priežiūra, ne, jisai ten vis tiek turės išlaidų, tas robotas neš kažkokį pelną. Nu, viskas kaip, aš tobulinau robotą, man yra piniginė grąža. Bet jeigu aš 18 metų auginu vaiką, tam, kad jisai paskui galėtų eiti, dirbti, man už tai niekas nieko nesumoka, iš manęs dar atima. Nes, pavyzdžiui, Britai yra paskaičiavę, kad, reiškia, 48 metų gimimo tos kohortos moteris, jeigu jos turi 2 ir daugiau vaikų, tai jos netenka 50% savo potencialių pajamų. Jūs labai įdomų kampą palėtėt, nebuvo apie jį pagalvojęs, nes tai, ką jūs sakot, nu iš tikrųjų labai koreliuojasi su tuo, kad vis daugiau moterų net nenori vaikų ir gimstamumas tą rodo, gimstamumas sumažėjo ten 3 kartus ir tai tampa didžiulė valstybės problema, nes mūsų populiacija mažėja, tokios kaip Lietuvos. Ir čia irgi gali būti ta priežastis teisingai, kad žinodamos tai, kad jos iškrenta iš rinkos, o dabar moteris vis dėlto nori taip pat siekti karjeros, dirbti, savirealizuotis. Taip, tai jos supranta, kad jų laukia su motinystė būtent tas iškritimas iš rinkos ir po to vargu bau ir grįžimas į ją, jos tiesiog iš viso nenori vaikų. Ir
būtentgi jos yra atsakingos už tai, ne tai, kad atsakingos jos tik Pasirenka, tai, taip, jos gali tik tai jos išnešioti vaiką, vyras netgi ir norėdamas to nepadarys. Nu tai taip, čia yra tikrai, kaip taip pasakot, tai yra sistemos klaida. Nu, ir čia vėlgi, tai ką jūs pastebėjot, kad būtent tos neoliberalaus, reiškia, kapitalizmo sąlygomis, kada rinka yra labai dinamiška, kada net ir tavo išsilavinimas tavo iš esmės, 100% tavo darbo vietos negarantuoja, ne? Tai mes matome, kad kai kapitalizmas pereina į tą neoliberalią vystymosi stadiją, gimstamumas iš karto krenta. Tai vakarų Europoje tas įvyksta anksčiau, Lietuvoje įvyksta, kai mes jau atgaunam nepriklausomybę ir irgi, kaip sakant, tą kryptim pajudam. Ir vis tik tai yra valstybių, kuriuose gimstamumas nėra toks jau labai prastas, kai kuriuose praktiškai yra, tas reikal, kaip siekiantis tą, kur kartu pasikeitimas, ne, kad būtų ten kažkur 2,2, sakykime, to vaiko per moterį. Ir kodėl kažkuriuose negimsta tie vaikai, o kažkuriuose gimsta. Vėl mes grįžtame prie tos pačios lyčių lygybės. Pavyzdžiui, mūsų politikai, tiesiog nenori suprasti, ten, kur yra daugiau lyčių lygybės, vaikų gimsta daugiau. Lyčių lygybė, gimstamumą, reiškia, lyčių lygybės ir gimstamumo koeficientai arba indeksai koreliuoja beveik 0,8. Tai čia yra, jeigu būtų 1, tai būtų visiškas sutapimas, tai mes sakytumėm, kad gimstamumas pilnai priklauso nuo, tai yra priežastinis ryšys. Tai 0,8 rodo, kad tai nėra tiesioginis priežastinis ryšys, bet kad tai yra labai stipri koreliacija, nes jau 0,5 yra stipri koreliacija. Tuo tarpu pajamų nelygybė ir vaikų gimstamumas koreliuoja 0,3. O mūsų politikai dažniausiai ką daro? Tai pakelkim ten, duokim ten šeimai 50 eurų vaikų per mėnesį. Ir jau visi tikisi, kad ne apie tai. Reikia stiprinti lyčių lygybės momentus ir kas reiškia, nes taip skamba, tai labai taip abstrakčiai, kas čia ta lyčių lygybė. Tai šituo atveju būtų, moteris turi jausti saugios darbo rinkoje, kad jos turės tą darbą, grįž, kad tai nebus, kad žinote, buvau skyriaus vadovė, grįžtų, vėl pradedu tarsi karjerą iš naujo. Tada yra labai svarbu turėti išplėtotą paslaugų tinklą, kad galima būtų rūpintis šeima ir galima būtų dirbti. Ir trečias momentas tai yra vyrų įsitraukimas. Kuo yra vyrai aktyviau įsitraukę, tuo moterims yra lengviau auginti pirmą vaiką ir to jos labiau ryžtasi ten paskesniam vaikui. Ir šitie 3 aspektai, jie turi suveikti, kaip sakant, kartu. Jeigu kažkuris vieno kažkurio nėra, tai ta formulė nesuveikia. O kaip moterim tiesiog, jeigu jau supranta, kad gyvena tokioje valstybėje kaip Lietuva, kur apie tai dar negalvojama, vis dėlto, ką jom daryti, kad suderinti tą karjerą ir motinystę, jeigu jos nusprendžia tą vis dėlto priimti sprendimą turėti vaikų? Aš tai sakyčiau, kad labai, labai iš anksti reikia pradėti su partneriu diskutuoti vis tik tai apie tą viziją, kaip yra matoma, koks yra lūkestis. Nepalikti to savieigai, kad kažkaip tai taip, kaip natūraliai susiklostys, nes natūraliai susiklostys taip, kaip buvo tėvų šeimoje greičiausiai. Tai tuos partnerius reikia. Namų darbus pasidaryti. Reikia padaryti ir reikia. Ir partneriam reikia suprasti, kad taip, tai jeigu tu jau, kaip sakant, ryštėsi turėti šeimą, tai šeima yra ne vien tik pinigus uždirbti. Šeima taip pat yra ir visas tas socialinės reprodukcijos darbas, emocinis darbas, kurį reikės atlikti, auginant vaikus. Žinot, dabar taip gerai čia apie tą reprodukciją ir vaikų auginimą pereinam prie vyrų teisių. Ir grįžtant prie teisinių dalykų, nes aš žinau, kad ir jums patinka, bet ir čia man irgi iš vieno pokalbio su teisininkė man šitas taip užkliuvo. Ir kai mes kalbam apie tą lygybę, jog abu turi prisidėti ir taip ir turėtų būti, bet teisiniai sistemai yra dar viena tokia, sakyčiau, toks vyrams skaudulys, kuomet yra skyrybos. Ir automatu visą laiką vaikas yra priskiriamas mamai. Teisėje taip nėra, kad automatu. Bet teisininkė sakė, kad jeigu vyras nori, kad jam priskirtų vaiką, jam tenka daugiau įrodinėti, jog jisai prisidėjo prie vaiko priežiūros, rodyti čekius, rodyti išklotinės, kad vežė į būrelius, taip toliau. Mamai to daryti nereikia. Kodėl galvojat, sistemoje yra dar taip, jog
vyrui reikia kažką tai įrodyti, o mamai nereiktų įrodinėti. Statistika rodo, kad moteris 10 kartų daugiau tą daro negu vyrai. Suprantat, ta kasdienė, tai, ką mes matom, kas vyksta, tai mes matom, kad vis tiek mamos labiau prisideda prie to. Ir aš manau, kad čia vėlgi suveikia tas toksai autopilotas. Bet nemanot, kad šitas turėtų irgi būti keičiama, kad ir čia lygybė būtų kažkokia tai vaiko teisė? Tai žiūrėkit, čia tiesiog yra toksai kaip stereotipinis mąstymas. Tai teisinė prasme, tai apribojimo gi nėra. Ta prasme, kad, ir vienas, ir kitas iš tėvų turi teisę į vaikų priežiūrą. Aš manau, kad sėkmės atveju dalinamasi ta atsakomybė tarp abiejų suaugusiųjų. Bet čia vėlgi, matot, šita situacija nėra tokia, vienareikšmė, nes pavyzdžiui, jeigu, tarkime, susidurime su smurto artimoje aplinkoje, tai manipuliacija vaikais yra viena iš tų strategijų, kurios taiko smurtautojai. Ir jų tikslas būna atimti vaikus iš moters. Bet čia jau kaip kerštas tada. Tai yra kaip kerštas. Ir tada čia toks tarsi, kaip medalis su dviem pusėm. Kad viena vertus, kaip jūs sakot, vyrui reikia labiau įrodyti, kad jis ten darė, prižiūrėjo, kad teismai ir jam tą globą priskirtų. Bet iš kitos pusės mes turime tą situaciją, kad vyrams yra kur kas mažesnis lūkestis, kada jie laikomi gerais tėčiais. Vyrui užtenka su vaiku išvažiuoti su vežimėliu pasivažinėti ir jau aplinkinių reakcija, koks geras tėtis, jisai leidžia laiką su vaiku. Ar kas nors šitaip už širdies susijama, kai pamato mamą, kur sakytų, žinot, tobula mama, jinai žaidžia su vaiku, jinai jį pamaitina, jinai jį pervysto. Tai tą daro mamos, šitoks savame suprantamas dalykas, niekas čia per daug nesižavi tais dalykais. Tai matot, kaip ta situacija, kad vienu atveju tai tarsi kaip bonusas vyrams toks yra, kad visi žavisi, kur kas mažiau yra daroma, bet to žavėjimuose yra labai daug. Kitose situacijose, kai yra teismai, ta pati klišinė situacija atsisuka tarsi, kaip bumerangas prieš tos pačius vyrus. Kad tau tenka įrodinėti, kad tu iš tikrųjų tą darai, kodėl, nes absoliuti dauguma vyrų to nedaro. Supratau. Jeigu mes gyventume visuomenį, kur absoliuti dauguma vyrų tą daro ir kur būtų išimtis, kad kažkoks vyras, kuriam gimė vaikas, jis ten, aš nežinau, atsisakė atostogų, ten nepasinaudojo tais 2 mėnesiais arba tai tėvystės atostogom. Ir čia būtų visi žiūrėtų, kaip tu to nepadarei? Ne. Pas mus darbdaviai sako, kas su tavim negerai, kad tu išeini tų atostogų, mes dar tokioj visuomeniai gyvenam. Tai čia taip ir gaunasi, kad vienoje situacijoje tarsi išlošio, kitoje situacijoje atsisuka prieš tave. Jūs dar laidos pradžioje paminėjot, kad Skandinavijos šalis yra pavyzdinės ir aš būtent apie tėvystės atostogas perskaičiau, kad Švedijoje ir Islandijoje tas skaičius tėčių, kurie išeina į tėvystės atostogas, jau pasiekia 40%. Tai tarp 6 ir 40% yra didžiulis skirtumas. Tai tik 40%. Dar yra 60%, Taip. kur galėtų paaugti. Dar mes turim kur augti. Ką Lietuvoje reikia padaryti, kad tas skaičius paaugtų? Čia reikia, tėvam auklėti savo vaikus, kad po 20 metų, kai po 30 metų jie susilauks savo vaikų, jie suprastų, kad jie irgi gali išeiti tų tėvystės atostogų. Tai aš manau, kad tie vaikai, kurių tėčiai jau buvo atostogose, tai jau savaime jie turi tą pavyzdį. Bet aš manau, kad čia labai stipriai galėtų prisidėti viešas diskursas. Viešas diskursas, kaip mes apskritai formuojam požiūrį į vyriškumą ir keisti tą norminio vyriškumo sampratą. Manot, kad daugelis galvoja, kad tai nėra vyriška? Aš manau, kad yra patiriamas ne tik, kad galvoja, jie patiria aplinkos tokį spaudimą. Ir tas spaudimas, kai aš sakau, tai nebūtinai, kad ten draugas draugui sako, arba ten šefas sako, kad su tavo žmona negerai, kad tu dabar vaiko priežiūros atostogų eini. Tai būna ir tokių atvejų, bet aš labiau kalbu apie tai, kaip mes viešoje erdvėje kalbam apie tą vyriškumą. Ir dabar, sakykime, vis labiau yra keliamas tas klausimas, kad mes turėtumėm kalbėti apie rūpestingąjį vyriškumą. Kalbėti apie tai, kad rūpinimasis kaip savybė, jinai yra neatsiejama žmogiškumo dalis, tai nėra vien tik tai moters savybė, tai yra taip pat ir vyro savybė, bet tą rūpinimąsi mes turime suprasti kaip tokią plačią kategoriją. Rūpintis savim savo sveikata. Turim problemų su vyrais, neina profilaktiškai pasitikrinti, arba ten, nežinau, piknaudžiauja kažkokiais tai medžiagomis,
Rūpinimasis savo santykiais, ane, kad tas santykis jisai būtų nesmurtinis, jisai būtų egalitarinis, ane, kad nedominavimu paremtas. Rūpinimasis savo šeima, nu tai va čia mes labai daug apie tai šnekėjom, kaip tas rūpinimasis. Tai yra pripažinimas, kad profesijos, kurios yra susijusios su rūpinimusi, jos vėlgi ne tai, kad moteriškos, tai yra ir vyriškos, nu, visokie slaugai, nežinau, tenai, ankstyvojo ugdymo pedagogai, socialiniai darbuotojai ir taip toliau, kad yra labai svarbios profesijos ir kad jos taip pat yra ir vyriškos profesijos. Tada galų gale mes galime kalbėti apie rūpinimąsi kaip socialinį solidarumą. Ir pavyzdžiui, man rūpi ne tik tai mano kailis, taip sakant, ir kas mano virtuvėje vyksta, bet, nu, pavyzdžiui, kažkokia neteisybė aš matau ir aš iš solidarumo einu, nežinau, pastoviu kokiam nors pikete, ar ten galbūt savanoriauju kažkur, tai arba gal, nu, kažkaip tai prisidedu, ne, prie tos socialinio tokio solidarumo. Ir galiausiai rūpinimasis aplinka, gamta, planeta. Nes jeigu mes taip egoistiškai elgsimės, tai, žinot, mes šitaip labai daug čia šnekame apie ateinančias kartas, ar tos kartos iš viso turės kur koją pastatyti, jeigu mes šitaip elgsimės. Tai to rūpinimas yra labai daug, jis yra bendražmogiškas. Ir jeigu moterims tas, nu, skamba taip natūraliau dėl to, kad mes taip socializuojamos buvom jau ten karta iš kartos, tai vyrų atveju tai yra tokia truputį kaip ir naujas toks naratyvas. Ir kad vat būti tuo besirūpinančiu, tai čia yra ir drąsos reikia, ir sveikatos reikia, ir pozicijos, ir vertybinių nuostatų. Tai yra, nu, labai vyriškas dalykas. Tikiuosi, kad vyrai išgirs, kad nereikia bijoti būti rūpestingais, nes iš tikrųjų, na, daug tas toks yra nuo senų laikų turbūt stumimas kitokio to vyriškumo, nereiš savo emocijų. Agresyvaus, nesiskaitančio tokio, aš netgi pasakyčiau, tokio narcisistinio tokio, kad vat aš ir tada jau po manęs nors ir tvanas, nu tai taip ilgai netempsimės. Aš dar noriu paliesti šiek tiek teisinę vieną vietą, nes kitais metais išeina tokia ES direktyva, jog bus įstatymais įpareigota lyčių lygybė valdybose. Ir kaip manote, kiek tai pakenks verslui, kuomet bus daugiau kalbama apie lygybę, nei apie, sakyčiau, kvalifikaciją? Tai gal vėlgi žingsnis atgal ir kokia logika yra šitos direktyvos. Padaryti taip, kad tarybos būtų kaip galima labiau diversifikuotos, kad mes neturėtumėm tai kaip, nu, yra pasakoma tas old boys networks, kada kažkas sėdi, tada draugelius prisitraukia ir tada ta situacija nesikeičia, kuri beje yra labai žalinga, nes būtent va, tas old boys networks, jisai mažina kompetencijas, nes tu ateini per kitokias, vadovaujantis kitokią logiką, sakykime. Moterų pritraukimas į įvairias va, tos, reiškia, tarybas ar kažkokius tai organus valdymo, kaip tik rodo, kad kompetencijų lygis pakyla, nes tam, kad moteris būtų atrinkta, jai reikia parodyti kur kas aukštesnį lygį. Nes vėlgi čia suveikia tie stereotipai, kad, nu, moteris pas mus gal netokios kompetentingos, vadinasi, jai reikia, kai kas sako, gal 10 kartų daugiau parodyti kompetencijos, tam, kad jinai būtų priimta, nu jo, šitą sunkesnė atranka praeitą. Jo, ta prasme. Tai, bet vėlgi grįžtu prie tos minties, kad reikalinga ta įvairovė, tam, kad sprendimai būtų priimami skaidriau, kad, nu, būtų tame daugiau idėjų kažkokių tai pasiūlyta. Tai dėl to ta direktyva jinai ateina. Nu, vienas dalykas, aišku, sukurti mechanizmus, kad tas įsisenėjęs va, toks vatratas, jis kažkaip būtų pertrauktas ir būtų pasakyta, kad, nu, klausykit. Tengi nereikalaujama, dar nereikalaujama, taip kaip Norvegijos įstatymai reikalauja, kad būtų 40-60. Ten kiekviena valstybė savo tos punktus užsideda ir ten iki 30%. Dabar neprisimenu Lietuvos, bet man atrodo, kad ten gal 15%. Tai yra labai nedidelis skaičius. Dar tik toksai, kaip sakant, duoda startą mažiuką. Labai toksai nedidelis, čia tiesiog, nu, kad klausykit, nu, va, supraskime, kad jeigu mes dirbame kažkokioj tai institucijai, ir tai yra tik viena lytis, nu, tai iš principo yra negerai. Nu, pats verslas sako, kaip įvairovė ta yra labai svarbi ir taip toliau, ir taip toliau. Bet atsakant į jūsų klausimą, ar čia su verslam nepakenks? Tai va, žiūrėkite, direktyva bus tik tai 25 metais. Ar tai reiškia, kad Lietuvoje joks verslas nėra bankrutavęs? Dėl to, kad nebuvo laikomasi šitų lyčių kvotų? Nu ne. Ten yra
sava, kaip sakant, logika. Ir aš vat labai gerai prisimenu, nes norvegai buvo pionieriai šitoj vietoje, jie pirmieji tokį įstatymą priėmė. Pradžioje jie, kaip sakant, nes jie matė, kad pas juos niekaip nepramuša tų 20%, ką be kalbėtų, vis tiek tų moterų yra nedaugiau 20% ir jie pradžioje verslam pasakė, kad, žiūrėkit, reiktų didinti tą skaičių. Darykite tą savanoriškai, visą kitą. Ir tada verslai sakė, nėra tų moterų, niekur mes nerandam, nieko čia yra. Palaukit, ten dabar nepasakysiu kiek ten, 5-6 metus palauk ir sakė, jeigu savanoriškai nesigauna, tada bus įstatymas. Ir taip pat buvo visokių, kaip čia mes dabar bankrutuosim ir visa kita. Ir aš labai gerai prisimenu, mes buvom susitikime su Norvegijos, dabar nežinau tiksliai, kaip ta ministerija vadinasi, su darbo žodžiu klausimai susijusi ministerija. Ir atstovė sakė, kad kai dalyvaudavo pokalbiuose su verslais ir verslai va čia taip labai jau bijodavo, kaip čia ką, tai sakydavo, žiūrėkit. Sako, tai nėra mano reikalas, ten pas jūs bankrotas, nebankrotas, kokia bus sėkmė. Mano klausimas yra užtikrinti principus, kurie yra valstybėje, kuri laikosi lyčių lygybės. Tai yra mano, kaip ministerijos, reiškia, atstovės klausimas. Užtikrinti lyčių lygybę. Jūsų klausimas yra, kaip parinkti žmonės, laikantis įstatymo, kad jie dirbtų taip, kad jūs nebankrutuotumėte. Ir aišku, norvegai, jie, kaip sakant, tokie praktiškai ėjo, kad jie, reiškia, priėmė įstatymą, tada jie įstatymą įsigaliojimą atidėjo pusei metų ir tada leido verslams turėti įvairias priemonės, kurios padėtų, pavyzdžiui, moteris turi pakankamai išsilavinimą, bet ji neturi faktinės praktikos. Kad jinai tą praktiką įgytų, kad jau kai jinai ateis, jinai jau galėtų būti pilnavertiška. O mes kalbam apie valdybą, ar mes kalbam apie visas pareigas, jog tai galios visom pareigom? Ne, čia yra tik valdyba. Nes daugelis suprato tą įstatymą, kad čia galios visom pareigom. Ir tada iškyla klausimas, žinot, ten... Ir stambiom įmonėm. Tai čiagi mes nekalbam, jeigu ten įmonė 50 žmonių, kad čia dabar jau ten tai yra nuo atitinkamos skaičiaus darbuotojų, kurios yra Lietuvos mastais, yra stambios įmonės ir kur yra apie valdybą šnekama. Tai nesutikit, kad yra darbų, kur tiesiog dirba daugiau vyrai, daugiau moteris. Tai irgi yra problema. Nes, bet tarkim, ten asfalto klojėjai gatvėje. Retai, kada tu pamatysi savanorę moterį, kuri norės ten su kastuvu tą asfaltą dėti ir kloti tas gatves. Iš karto mes, asfaltas arba plytelės arba taip, bet yra tokių fizinių darbų. Yra tokių fizinių darbų, bet, pavyzdžiui, moteris, pavyzdžiui, kai slaugytojom dirba ir ten reikia žmonės kilnot, kurie sveria 60-80 kilogramų. Nieks nekalba apie tai, kiek tai yra sunkus fizinis darbas. Ir aš nežinau, ką yra sunkiau pakelt, tą plytelę, ar žmogų, kaip bet taigi nėra taip, kad draustų jom eiti į tą darbą dirbti. Į asfalto klojėjas, arba tenai, nežinau, elektrikė, arba fūrų vairuotoja. Nieks nedraudžia to daryti, jos tiesiog pačios nesirenka šito darbo ir jeigu, pavyzdžiui, bus sąlyga, kad turės ir tokiose darbo vietose būti kažkokia lygybė, ką tokiu atveju reikės daryti, jeigu pačios moteris tokių darbų nesirinks ir tiesiog nebus iš ko rinktis. Žiūrėkite, čia irgi yra tokie kompleksiniai dalykai, kad jeigu mes gyvenam visuomenė ir kur jau, sako, slaugytojo, tai čia jau moteriškas darbas. Greičiausiai vyras neteis. Greičiausiai neteis. Lietuvos statistika tą rodo. Mes ant pirštų skaičiuojam, kai tuo tarpu, pavyzdžiui, Austrai labai pergyvena, kad, žinot, pas juos viso labo 18% vyrų tose specialybėse. Tai mes gal 18 vyrų iš viso galėtumėm suskaičiuoti. Tai ta prasme, kas yra darbas? Vyriškas ar moteriškas, ar tas darbas yra laikomas sunkiu, ar tas darbas laikomas fiziškai lengvu, tai irgi yra toksai kaip ir kultūrinis konstruktas. Nes kaip taisyklė, tie darbai, kuriuos atlieka moteris, net jeigu jie yra fiziškai sunkus, paminėtas mano slaugytojos darbas, jie tame tokiame naratyve, jie nelaikomi fiziškai sunkiais darbais. Jie labiau asocijuojami su rūpinimosi ir globa, ir dėl to jie yra moteriški. O ne dėl to, kad, jie fiziškai yra sunku. Čia, kur kokį mes akcentą uždėsim. Bet jeigu žiūrėti vėlgi taip sistemiškai, tai kuo yra labiau lyties požiūrių segreguota, kažkokia tai ekonominė sritis, tuo kaip taisyklė yra labiau patiriamas darbo jėgos trūkumas. Taip pat yra pastebėta, kad mišriose kolektyvuose yra daugiau, tokio
kaip čia pasakyti, pasitenkinimo galbūt pačia darbo atmosfera. Nes esu skaičius, reiškia, tokių tyrimų, kurie, pavyzdžiui, rodė, kad kaip stipriai sumažėjo nelaimingų atsitikimų darbo vietoje, kada į tas pozicijas atėjo dirbti moteris. Pavyzdžiui, gaisrininkų komandos, kur yra tik tai vyrai ir kur yra ir vyrai, ir moteris. O kokia priežastis? Rūpestis didesnis iš moterų pusės gal? Ko ta atmosfera pasikeičia? Todėl, kad, įsivaizduokit, vyrišką atmosferą ir čia tada tokia vyriška. Gyvulių ta energija tokia. Ir tokia ir vienas prieš kitą, ir aš čia parodysiu, ir tada parizikuosiu, čia nesvarbu, čia ten galbūt nesaugu, aš ten nesu specialistė, bet ten aš taip įsivaizduoju, kad į kažkokias tai aplinkas gali eiti, kai ten ugnis kažkokia, kažkur tai galbūt tai jau yra pavojinga ir visa kita, bet parodysiu, kad aš čia daugiau žymiai konkuravimo tarpusavį, nes moteris tą nuima, nes ne apie tai. Nereikia to konkuravimo. Tai čia kiekvienas mūsų įnešam tą kažkokią tai savo dinamiką. Bet sutikit, vis tiek, jeigu grįžtant taip, aš suprantu, kad nėra vyriškų ir moteriškų darbų, bet tai išeina, kad mes iš kartos į kartą nešam tą pačių darbų pasirinkimą ir kai mes kalbam apie tą lygybę, tai aš matau tą bėdą, kad čia neišskirstant lyčių, bet tiesiog vyrai patys nesirenka tų specialybių ir moterys nesirenka tų specialybių. Ir tai yra problema ne tai, kad tai yra vyriškas ar moteriškas darbas, bet tai yra taip jau kultūriškai sudėliota. Bet tas pasiskirstimas, tai tie mokslininkai, kurie nagrinėja šitą profesijos pasirinkimą, tai juk pasirinkimas vyksta, ne kaip mes mokyklą baigiam. Pasirinkimo pradžia prasideda darželyje, kada vaikai mato, kokios čia profesijos, kur ten tėčiai, kur vyrai, kur moteris, ne? Taip, kas yra vyriška kas yra vyriška, kas yra moteriška, tada ten augant reiškia vėlgi kažkaip tai ten su pozityvu, su negatyvu, ten kažkas, ir tai to finišo tiesioji mes imam ir pasirenkam tas profesijas, kur atrodytų patys pasirinkom, nesirinkome patys. Jeigu mes gyvenam aplinkoje, kur matome, kad, nežinau, ten pilotė gali būti ir moteris, tai tada mergaitė sakys, aš noriu būti pilotė. Bet jeigu tu ateini į darželį ir tau, žodžiu, mergaitė, čia tikras atvejis, reiškia, vaikai pradeda badyti pirštais, nes jinai, matot, išsirinko kuprinę, kuri buvo mėlynos spalvos, nes ten buvo pavaizduotas kosmonautas, jinai pasirinko, nes labai mėgsta kosmosą ir kosmonautas patinka. Kai žmogus skafandrė, ten sunku pasakyti, kokia ta lytis. Ir vaikai jau badė pirštu, kad kaip čia dabar jinai mergaitė būdama pasirinko neteisingą kuprinę. Nerūžava, jo. Ir tada mamai teko, reiškia, pasikviesti pilotę, kad jinai papasakotų, kad jinai pilotuoja lėktuvą, kad jinai labai mėgsta mėlyną spalvą. Fainas sprendimas, beje. Labai geras sprendimas, taip. Ir po šito apsilankymo staiga mergaitės pradėjo sakyti, kad mėgstamiausia spalva yra mėlyna. Tai mato, čia yra labai tokie kompleksiniai dalykai, kur mes dažnai tiesiog, gyvenam, mes net nesusimastom, kaip lašas po lašo, tas mūsų požiūris yra suformuojamas, susiaurinamas ir mes tokiuose kaip ir dėžėse atsiduriam. Ir paskui patys kenčiam nuo to. Aš skaičiau, kad lyčių lygybės indeksas Lietuvoje yra padidėjęs iki 70, iš 100. Turbūt, nežinau. 68, kažkas tokio. Tai jisai didėja. Ir tas turbūt susijęs su daugelį pokyčių, bet vienas pokytis vis neįvyksta. Tai civilinė sąjunga. Ką jūs galite pakomentuoti? Kokia yra situacija? Kada mes pagaliau jau tapsim vakarietiški? Tai čia klausimas ne man. Čia išsirinkom naują Seimą. Nežinau, kiek tas Seimas prioritizuos žmogaus teises, sakykime, savo darbotvarkį. Bet aišku, labai liūdna, kad mes taip velkamės uodegoj, kad iš esmės atrodogi paprastas toks įstatymas. Visiškai nieko sudėtingo ir ką jis keistų, jeigu, pavyzdžiui, priimtų, nieko nepakeistų į blogąją pusę. Į blogą pusę tai nieko, tai ir santuokos įstatymas, ta prasme, lyčiai neutralus santuokos įstatymas, jis irgi nieko blogo nepadarytų. Tai tiesiog dar viena grupė žmonių galėtų oficialiai įsiregistruoti santuoką ir gyventi, turėdami kažkokį pagrindą, reiškia tokį teisinį, kurti savo šeiminius santykius. Tai šitoj vietoje, žinot, už politikos aš nieko negaliu pasakyti. Man tiesiog liūdna, kad mes iš esmės šitoj srity, tai esam taip labai labai toli į rytus
Nors labai arti vakarų bandom būti viso kitu. Taip. Ir čia vat kažkaip tai toks, kažkoks toks dviveidiškumas, o čia kažkaip taškai nesueina į vieną krūvą. Ir man liūdna girdėti, kai, ta prasme, teisių atėmimas iš didelės grupės žmonių yra suvokiamas kaip savo teisių gynimas. Taigi tai, kad kitas žmogus galės santuokas, kokiu būdu tai gali pažeisti mano teisę turėti santuoką? Niekaip. Aš net perskaičiau statistiką, kad 22 metais Lietuvoje gyveno apie 600 000 nesusituokusių porų. Čia eina visokių porų, kuriem civilinė sąjunga būtų aktuali. Bet kokiais klausimais, bendro turto, ten pirkimų, dar kažko. Šiaip žmonės nesusituokia, gyvena 20 metų, po to išsiskiria ir vienas išeina į gatvę be nieko. Daug yra visokių atvejų. Ir tai tiesiog išspręstų daug problemų, bet kažkaip stringam. Jo, nes čia vis tiek man atrodo, kad būtų gražu, jeigu įstatymai neprarastų ryšio su realybė. Kad būtų ne taip, kad, priimam įstatymus ir tada verčiam žmonės pagal tos įstatymus gyventi, bet kažkaip matytumėm, kaip ypatingai toj socialiniai plotmėj, taip, kur yra susijęs su žmonių santykiais, kaip jie reguliuojami, kad, leisti žmonėm gyventi, bet, tuo pačiu būtų ir ta reguliacija, kaip jūs sakot, kad, įvyksta kažkoks išsiskyrimas arba galbūt miršta žmogus, ir tada ne tiek dėl tų pačių partnerių, bet taigi dar giminaičiai čia pasijungia visą, ypatingai, kai turtiniai klausimai iškyla. Tai kaip tą partnerį apsaugot, kuris, kaip jūs sakot, 20, 30 ir 40 metų gyvena žmonės ir neturi jokios teisinės apsaugos. Ačiū Jums labai. Aš tikiuosi, kad žmonės tikrai atsidės savo daug iš šios laidos, nes, atrodytų garsiai kalbama tema, bet ne. Labai mažai tokios sutelktos informacijos kažkur tai vienoj būtų laidoje ar vienam straipsnį. Tai tikiuosi, kad Jums patiko ir kaip visada, nepamirškite uždėti laiko, paspausti mygtuką prenumeruoti ir aišku parašyti komentaro, ką manote apie šią laidą. O su Jumis susitiksime jau kitą savaitę. Iki.